ką, labą rytą, esu Kauno oro uoste. 4:30 ryto, 0 laipsnių. Šalta. Skrendu į Italiją. Ligūrijos regioną pasivaikščioti. Ką, labą rytą, esu Kauno oro uoste. 5 ryto, laukia 0 laipsnių, balandžio 9. Skrendu į Italiją, Ligūriją, tačiau pasivaikščioti. Tai dabar skrisiu į Pizą. Iš Pizos važiuosiu į traukinį La Spezia. Tai yra antras pagal dydį miestas Ligūrijos regione po Genujos. Ir nuo ten startuosiu ir eisiu palei pakrantę, pro Porto Venere, Cinque Terre regioninį parką, kur 5 miestai yra: Rimadžorija, Manarola, Corniglia, Vernazza ir Monterosso. Aišku, su pavadinimais dabar čia taip tiksliai nepapasakosiu, nes čia nemoku italų kalbos. Tai va, 9 dienas būsiu ir bandysiu pasivaikščioti. Paskui ten dar aukščiau kilsiu link Genujos, Levanto kurortas ir iki Portofino. Tai va, susitiksim Italijai. Kaip šalta. Lietuva, balandžio 9. Welcome to Pisa oro porto. Eisim į Pisa Mover dabar. Va, Pisa Mover. Važiuosim į geležinkelį stotį. Supirkau bilietą. Pisa Mover. Supirkau bilietą į La Spezia. Čia man rodos reikėti. Nu. Ir iš Pisa centralės šausiam į La Spezia centralę. O taip va. Aš La Spezijoje. 10 ryto plus 12 laipsnių, striukės neturiu, šalta. Bandau eiti, kur čia rodo stacionė. Centro, į dešinę kažkur eiti. Pasilikau bagažą kažkokiai saugyklai. Bandysim dabar ieškoti, kur čia centro. Reikėtų kapučino atsigerti, pavalgyti ką nors. Niekada šiandien nevalgiau. Kavos negėriau. Vienu žodžiu, einam pasižiūrėti, kas čia gero. Turgus kažkoks. Imun vyną, kad pripirkčiau visokių gerybių. Deve scendere, se no se non te le puliamo! Kiek čia visokių gyvių. Mangi bene, guarda qua. Čia jo kažkokia aikštė. Gražu.
Vivaldis. Ant žirga. Labą rytą. Kaip jūs šiandien laikotės? Aš tai va, vaikštau po Laspeziją. Smagiai visai. Kažkoks paukštis atkrito man galvos. Hostėlis. Teta kažkokia sėdi. Sirena. Kalnai matosi tokie gražūs. Žmonėm pasivaikščiot biškį. Laspezija centro sita. Kažin kaip jin tari. Spezija, specija. Kaip znajat. Kvapas toks jaučiasi. Nėra labai geras. Bet gražu. Visai gražu. Promenada, palmių alėja. Čia rytoj iš čia į Porto Venere plauksiu. Pasivaikščioti po Porto Venere. Pasižiūrėjau grafiką, kada laivai plaukė. Nusifotkinau. Aš čia praktiškai šiandien galėjau plaukti. Tik daiktų nėra kaip pasidėti. Tik to. Ryt tai ryt. Užėjau good morning breakfast. Užsikėjau kiaušinį su bekonu ir kapučino. O, taip. Bilia kaip. O, kokia graži vieta čia. Kur laiptai veda, bet bijau lipt, kad reikalinga, ne laiptai. Čia pilies likučiai kažkokios, kurie reikia pasikelti su funikulierium, bet jie turi per pietų pertrauką, nuo 1:30 iki 2:30. 2 valandas pietauja. Ir visur. Ir laukti, kol papietausi. Postrėjai, skirti. Vakarė. O, čia
čia matosi jūra. Žmonės gyvena. Miesto gynybinė siena. Tik tiek, kad toks girdi ir vis tiek spūdingas statinys ir aplinkui mašinų pristatyta, šiukšlės, šūdai, mėtos ir sukia. Pelosėlis. Nėra tvarkos. Italija. Na, kaip pripranti, kaip ir dzėno. Kaip pripranti, kaip ir dzėna. Nė vienas žmogus šiandien nespranta, kodėl. Čia vidurdienis, nesvarbu, kad ne karšta, vis tik eini pietauti savo 2 valandas, vis dingsta. Jokliais apaugęs, ta siena net nesimato jos. Futbolo aikštelė tarp daugiabučių. Langai su grotom apačioj, kad neišdaužytų. Bet gyven nieks nesiginčia. Pas mūsų mentus kviestų šiandien. O, kokią aikštę atradau. Faina. Ir čia bažnyčia. Nesimato nei bokšto, nei kryžiaus. Kampinė tokia. Miesto centre tokia užkampilinda. Gražu. Visą miestą, tai čia tamsu dabar. Ir nei vienas žmogaus. Tai. Geras. Na, pradėjo lyt laukia. Nuėjau į muziejų. Kažkokio keisto. Ginklų visokių šarvų, visokių vėjų, iššauta. Buvo įdomi.
Va, kokia laiptinė į mano kambarį išnuomot. Eina savo, net čia reikės lipti. Gražu. Офигеть. Laiptinė. Į mano nuomojamą būstą. Laipteliais. Laiptelių prakeikimas. Šį gali užlipti. 28. Mano kiem 4 turi duoti. Kiem 4 turi duoti. Kiem 4 gal 40. Dar reikia lipti. Linka į reikals. Antras. Sekantis bus man. Čia turbūt. Ne. Čia gal. Va, turbūt čia. Alyvuogės video. Alyvuogės visos alyvos. Toks vaistų laiptuvą. Ok, bandau įeiti. O, einu savo būstą. Čia aišku užtrukau, kol trakinau vienas duris. Dabar čia turi leisti į apačią. Gruotus. Ir jie trakinau tas gruotas. Va. Ir dabar jau turėčiau įeiti vidų. Kem 4 numeris. Vėl užrakinta. Tada rakinti, bet jau nebežinosiu, kurio čia rakti. O turbūt. Aple. Kažkoks 100-metis būstas. Va, šviesa. Opa. Belangė. Ir kažkokie langai. Ne visiškai belangė. Terasa. Geras. Nebeveik. Nu va toks va Aurelis. Tai žadėjau į pilį lipti, bet nebelipsiu. Nes tokiu oru čia nesąmonė yra, iki 5 tai dirba, tai jei, nors kietį turiu va. Ėjau į kambarį, tals buvo palikęs kietį, tai ačiū jam. Bet, tai jau pasiėmiau bagažą. Nes iki 3 valandų negalėjau pasiimti, nes nuo 1 iki 3 pas jos visų laik. Visur čia yra pietai, nieks nedirba. Visos parduotuvės uždarys viskas. Tai va, pasiėmiau dabar po 3 bagažą. Einu atgal į kambarį. Reikės laukti, kol praeis lytant. Vakar rodo, kad jau praeis. Burdakas. Nu va, atėjo vakaras, nustojo lyti. Išėjau pavalgyti vakarienės. Jau kepsnį jautienos. Bulkos atmišti tik. Gaila, kad aš nevalgau jos. Vieną taurę pasiėmiau. Paragausim. 20 eurų kepsnis. Šiaip tai tos daug tų visokių restoranų, bet jau jų skandinę, jie turi po vieną kitą karštą, daug užkandžių.
Ir ten tokių žmonių žiūri sėdi. Tai pažiūrėsiu. Nu ką, va ir vakaras jau. Pavalgiau, dar pasivaikšto promenadą ir jau laiks reikės eit miegoti. Rytoj kelsimės anksti ir su tais laivais va čia plauksim į Porto Venere pasivaikščioti. Good. Today is a good day.